Statybininkai atlieka bendruosius statybos darbus. Kloja pamatus, mūrija, betonuoja, montuoja ir apšiltina pastatų elementus. Išmano, kaip atlikti apdailą. Tinkuoja, dažo, klijuoja paviršius plytelėmis ar apmušalais. Tvirtina apdailos plokštes, įstato duris ir langus, kloja grindis. Statybininkai gali dirbti statybų ir remonto įmonėse, kurti savo verslą. Aš Jonas, man 17 metų. Mėgstamiausi dalykai – fizika, matematika ir chemija. Svajoju studijuoti mechatroniką ir sukurti savo robotą. Laisvalaikiu lankau kovos menų treniruotės. Esu Evelina, man 19 metų. Mano mėgstamiausi dalykai – matematika ir ekonomika. Žaidžiu lauko tenisą ir praktikuoju jogą. Norėčiau studijuoti ekonomiką užsienyje ir tapti finansų eksperte. Aš esu Jurgis, man yra 17 metų, patinka istorijos, muzikos, geografijos pamokos, laisvalaikiu žaidžiu kompiuterinius žaidimus ir skaitau detektyvus. Norėčiau būti policininku ir tirti sudėtingas bylas. Dainius Vėbra, meistras grandininkas, darbo stažas 15 metų, baigė tuometinį statybos technikumą Vilniuje. Darbų pobūdis tai tikrai priklauso nuo statybos objekto. Ar tai būtų pramoninis kažkoks visuomeninis pastatas, ar tai, sakykime, parduotuvė, mokykla, ar tas pats kaminas irgi gali būti, sakykime, pramoninis objektas. Ir tie patys gyvenamieji namai, vieno aukšto, sakykime, individualūs ar daugiabučiai. Pagrindiniai statybininko darbo pliusai turbūt būtų nuolatinė veikla ir fizinis judėjimas. Šitas darbas reikalauja visų pirma tai ištvermės, kantrybės. Žemės darbai, atvažiuoja geodezija, duoda išmatavimus, mes pradedam montuoti pamatus, komunikacijos inžinerinės, tai tas pats vandentikis, dujos, visa santechnika, elektra, prijungiama prie to pačio miesto komunikacijų ir galų gale eina apdaila. Sakykime, gaminių montavimo tą kokybę, ir tai yra tiesioginės mano pareigos tikrinti. Pareigos yra klausytis darbų vadovų nurodymų, vykdyti juos. Turiu stebėti, kad būtų darbai atliekami visų pirma saugiai, kad būtų kokybiškai atlikamas darbas. Ir visa kita tai yra medžiagų užsakymas. Visi prietaisai yra pritaikyti, kad būtų kuo saugesni ir jais būtų kuo paprasčiau naudotis. Tikrai moderniai, tvarkinga, labai smagu, kad tokia technika dirba mūsų statybininkai. Labai daug technikos, apie kurią netgi negirdėjau, turbūt buvo tokios naujos. Jeigu žmogus dirba valandą dvi, tai geriau su tom visą laiką naudoti va tokią saugos priemonę, sakykime, asmenę, kaip antivibracinės pirštinės. Nieko negirdi. Teko išbandyti darbą su vibro plokšte. Tai yra prietaisas, kuris tankina žemę, kad žemė būtų tvirta ir galima išlaikytų pastato pamatus. Technologijos keičiasi ir nesulyginsi, kas dėjosi prieš 20 metų. Šiuo metu tai yra daug spartesni darbai ir daug kokybiškesni ir patiems statybininkams daug lengviau atlikti. Tie patys elektrikai, kada ateina vesti, sakykime, tas elektros visas komunikacijas, laidus, tai jiems nebereikia, sakykime, skaldyti ir daryti kažkokius tai ravų sienai. Tai yra iš karto vieta, kur yra įkašami laidai, yra paskirstymo dėžutės. Aš pats asmeniškai esu baigęs tuo metu, tai yra 88 metais statybos technikumą, dabar, kiek žinau, tai yra statybos kolegija. Ir man to išsilavinimo pilnai užtenka dirbti statybose. Jeigu aš noriu dirbti, sakykime, statybos vadovų, inžinierium, architektų, jau tada manau, kad taip, reikia aukšto išsilavinimo. Tai yra įvairiausių specializacijų, kurias gali pasirinkti. Nebūtina visą laiką mūryti arba dėti plyteles. Jeigu žmogus darbštus, jis tikrai išmoks greitai, kokybiškai atlikti darbus. Jisai gali būti ir mūrininkas, gali būti ir apdailininkas, gali būti ir dažytojas. Tas pats yra apie architektus, pasakoma, apie projektuotojus. Visur žmogui reikia būti darbščiam. Dirbant statybose galima išvengti ėjimo į sporto salę, nes tai kaip ir darbas ir kaip ir sportas. Treniruoti, puikiai atrodantis, įdegiamis laikant saulės, gryname ore. Turėti fizinį pasiruošimą turbūt, turėtų būti darbštus žmonės. Fizinis krūvis taip žinoma yra. Tai yra kiekvieną dieną žmogus turi lankstytis, jisai turi judėti, jisai turi skaičiuoti. Aišku, žmogui nereikia kelti 50 kg, bet jeigu jisai paima plaktuką, kuris sveria 10 kg, reikia jau pamusuoti kartais. Tai yra tikrai rizikinga profesija vien dėl to, kad visada turi būti pasiruošęs, visada laikytis tam tikrą saugumą. Nuo tvarkos priklauso ir saugumas. Taip pat kaip ir nuo saugumo priklauso tvarka.
šita armatūra bus sutvirtinta su plokštės armatūra, tai bus privirinta. Tai kad žmogus eidamas nenukristų arba neužkliūtų, nesusižeistų, tiesiog uždedam arba tokiu principu, arba yra, sakykime, jeigu ilgesnė armatūra yra specialūs gaubteliai, jeigu žmogus, sakykime, nesusižeistų rankos, galvos, šono, tai yra užbaunama tokie kepurėlės, gaubtukai tokie. Darbų sauga griežta, reikia jų laikytis. Mes netgi stengiamės kiekvieną dieną atėję į darbą to pažiūrėti, ar viskas teisingai, ar įranga nesugedosi, ar, sakykime, kažkokia tvora nenugriuvusi. Tai yra visų pirma darbų saugumas. Taip, aš jaučiausi saugiai, dėl to, kad mes laikėmės tvarkos kaip ir taisyklių. Kiekvieną dieną aš darau kažką naujo, aš galiu planuoti, ką aš padarysiu, aš galiu nueiti pasitarti su darbų vadovais, su statybos vadovais, aš galiu su tais pačiais darbininkais pasitarti, nes nėra žmogaus, kuris viską žinotų. Todėl mes ir esam komanda, tai yra kolektyvinis darbas. Statybininkų reikia visur. Lietuva nėra išskirtinė. Darbo vietų visą laiką yra ir bus. Nebūtų statybininkų, nebūtų nieko. Tas pačias mokyklas, tas pačias ligoninės, viskas buvo pastatyta tų pačių statybininkų. Statybininko profesija tai kaip duona, kaip vanduo. Jų reikia ir tikrai reikės. Ir kaip minėjau, jų reikia visur, visam pasaulyje. Tai yra labai perspektyvi profesija. Pajauti darbo vaisius, pamatai iš tikro, ką tu padarai. Jeigu pats statai kažką arba tinkuoji, kažką darai, pasimato iš tikro. Per Lietuvą, kai važiuoju ir su manim važiuoja 2 vaikai. Tėveli, tu čia statei, taip stačiau. Ir čia stačiau. Va ten paravažiavom sankryžą ir čia stačiau. Tai va yra toks, žinot, tikrai neblogas pasitenkinimas. Namų ūkyje statybininkas tikrai praverstų. Statyti savo svajonių namą, tai patikėčiau. Manau, jeigu jis man duotų pažiūrėti, kaip jis įstato, tikrai patikėčiau statyti. Statybos labai išmodernėja, tas statybininko įvaizdis turbūt taip pat pasikeitė ir Dainius yra to puikus pavyzdys.